visi, su jumis Nefigut ir šiandieną, kaip matėte, atsirado nauji vingai Razor Wings ir jie atrodo auksiniai ir beveik, nu, kažkiek panašus vien iš to, kad jie išsiskleidžia tie vingai, bet aš juos nusipirkau ir štai jie atrodo, nu, ką žinau, man tai beveik kaip davinčiai, kad jie didesni. O šitie mažesni, tenai spalvos kitokios, čia to prie to nekimbu. Daugiau pašokęs, jie irgi išsiskleidžia, bent kažkiek veiksmo yra. Jau veiksmas. Daugiau jie auksiniai ir, žodžiu, kai užsidedi, čia yra kažkokios, ką žinau, tokios kaip lemenė, reik užsidėtum. Va. Turbūt, ką žinau, lemenė kažkokia. Nu, žodžiu, ir kai užlipi, kalmoji, kai užlipi ant veidrodžio ir jie išsiskleidžia. Va čia tai įduomiai atrodo. Labas ir tau, abalis. Neimas toks, ką žinau, nu įdomus abalis. Ja, geras neimas. Taigi šitie vingai kainuoja 130-140, bent jau dabar. Vakar jie kainavo. Draugas sakė, kad pirko už 60 VL, bet jau dabar už tiek nebegausi. Taigi, ja, musėtų su tą video galiu baigti. Nes, nu, nežinau, ką daugiau čia jums ir pasakyti apie juos, kai sužinosiu daugiau apie juos, aš jums pasakysiu. Tiesiog padarysiu video arba parašysiu komentarus. Ir... ja, taigi, iki YouTube. Vave. Iki jums visi. Ir nepamirškite paspausti like bei subscribe mygtuko.